negaliu šitas gėjimas, kiek man streso varo. Čia tokia nesąmonė, čia toks absurdas. Ir čia vadinasi level 3 aš grįžinėjau. Žmonės klausė, o kaip tau speksai, tu vat kyli biški, kaip jau tik gerėja žaidimo, ką... Ne, žiauriai blogėja, žiauriai. Tokios nesąmonės vyksta aplink level 3. Level 1 buvo žymiai sunkiau žaisti, žymiai. Ten tikrai gaudavo kokybiško CS'o. Dabar... Čia pizda yra, tipo, kuo arčiau level 3, nežinau, reikės greičiau už to level 3 išbėgti. Gal level 4-5, bet ir tai nežinau, bet, nu, čia tai siaubas yra, kas daros. Vieną transliaciją po valandą gal ir... Tęsim. Nice. Bičas prisijungė ir iškart išėjo. Nice. Laukiam ir išėjo. Bet čia primeidas yra su šitu bičiu, tai keista šiaip, ką jis čia daro. Reiktų paklausti. Va, jau reikia kažką. Smūnų. Jis irgi vienas AFK. Ką jis čia daro? Nuosim kroli, mato! Ką jie daro, aš nesuprantu. Trolina priešininkai. Kurio ordai nu? Šiuo rojams. O čia. Kam aš tai lau? Guosai, džiūs! Aš naim, bro. Iš jų pauzė reik pasimt. Ai, ne, grįžo tas dėl nes. Guosai, bėgoji, bro. Noriu arbatos, aš bėgu arbatos. Reflašit. Okei, bro, arbata pati nepasidarys. CT. He's pushing you, green. Va tokį. Side. He flash. Go ahead. Mid, pushing mid. Mid one. Chuck a bob. Second. Yeah, we'll scout. Ramp. Nice scout. Can you give me this knife, bro? Yeah. I expected this question. You have two knives. You say karacha ramp. Where did you get? From case. Hell case? Case open. Hot pizza. Hell case. What case? Aš neatsimenu koks case. Čia hot pizza iš mainį robė. Kus? Hell case, tipo, jie galvoja, kad aš įsigemblinu, aš sakau case, iš dėžės gavau, ir žinot, nesupranta, bičiukai, kad tu gali ištraukti. Kad prisipisa dėl tų skinų, sakau, man toks cringe'as. Bomba. Apps? Already apps. Apps jam pom. Kaip tik vat su feizais šiandien judėti. Aš vis dar nemiriau 7-0 kimaras. Čia vadinas, palošėm istorinį žaidimą konsolės ir 2 dienas nestreamnau, nežaidžiau taip. Grįžti ir 7-0 pradedė, okei. Okei. 10-0, hebrytė. 10-0. 10-0. Let's go. Ar aim labą? Ne. Tiesiog eini istorinį geimą. Ar jis mane degint? Jis bandė degint. Jis realiai griffina, bičiukas. Violetinis. Sėdi paskutinis, 1-4, tu įkerinai tave, ble, degint bando. Oh my god. Aps. Šaukduos klipė, hebrytė. Koki šūdai vyksta, vat? Kai tu esi 10-0, koki šūdai vyksta? Kuom tau reikia taikstytis, blėt? Kurva, idiotai. Jo, čia tame ir problema yra, kai tu matai, nu, tipo, kad tave kerina, dažnam idiotui ir pirma mintis yra, vsio, aš trolinsiu, aš nebežaisiu, aš maisiu šūdą, matau, šitas bičas patrauks. Dėl to ir man dažnai yra motivacija, tipo, nelošt gerai, nes, tipo... Išnaglėja, čivakai. Nes pranat, aš žaidžiu su randomais, kai tu su savai žaidi, tai jo, tu esi motivuotas stengtis lošt gerai, bet kai su randomais yra žiauriai tas faktorius, kad tu pradėsi gerai lošt, jie duchai pradės trolin. Ir išsipisni. Kai šitas bičas pradėjo trolin, mes ir propisam. Nu, tipo, jo antras raundas dėl jo propisam. Shut up. Rolabas. Mobe beer. Green. Jis daugiau iš tų bairių darys, gal jį iškikins, aš nežinau kaip feisi te veikia. Kai savo žalą saviem darai. Va, žiūrėk, atsipiso nuo manęs. Alau, džiogi mirės. Ai ne, vat grįžo violetinis, na. Zombie, guys. Va, žiūrėk, jisai įsigando, užsmokino. Nes jis gaus baną to jaus. Nu, žiūrėsim, karočio, hebra, žiūrėsim, lemą. Stopudovai, bičas čia shiftina. Čia jo dažna taktika, jis praeina. Tipo, apsus, tyliai. Tu jau turėtų ateit.
Va. Durnelis, bet negalėjo į mane stovinti pataikyti nakai. Jau saitė. Au. Bet kas per atrofavę žmonės, aš negaliu, blėt. 5-0 laiminėjom, viskas buvo zaibys. Ne, reikia trolinti žmogų, kuris jūs kerina. Nu, tipo, blėt, nu. Tiek jau 7 metai CS lošiu ir vis tiek mane dar galima nustebinti, pasirodo. Mane galima dar nustebinti, kokių durnelių atsiranda. Tarkim, turėsiu omny. Čia premkė? Ne, bent jau čia ne premkė. Bent jau šitie idiotai nėra. Čia yra level 1 kažkoks kolektyvas. Bent jau jie nemokėjo. Aš su šudus daryt. Man atrodo, jis iš nugaros ateis. O ne čia bus. Let, jau antrą kartą čia ant tokį pisu. Šuktuos klip. Išsigandau realiai, tipo, širpuliukai. Biškį šokoladą pavalgysiu. Nervam nuleisiu. Per flashą ir per smoke'ą pataikė. Aš tai turėjau nuojautą, kad pušins gale. Behind mid. Kinda sucks. Bent jau ties to aspektu. Jo, bandom žaist, bet čia toks, sakau, psichologinė katurga. Tais idiotai žaist. Nepamiršk reportinti juos, nu tipo, vienas tikrai grifino, kiti, tai jie nebent užnekėjimu juos reportinti, bet nežinau, kiek tai yra reportinama. Kiti, tai kitas tiesiog molotovus į mane mėti ir blokavo man vaizdą ir panašo, nu tai tipo, jis tikrai gaus baną, jį tikrai, manau, peržiūrės, grifinimas visiškas. Bet kiti, tai tiesiog rieka už šūdą šnekėjo, tai nežinau. Stresinė situacija. O naifino žmogų, okei. Okay. Normaliai. Ir praktiškai pamiršo. An kiek blogi priešininkai, kebra. Jie realiai nepataiko tiesiog į nugaros. Jau nežinau, kelintą kartą. Vėl panaifino. Kaip? Kaip jie panaifinami net būna? Jau kelintą kartą. Ar jie ten for fun naifinas gal? Aš negaliu šitas geimas, kiek man streso varo. Čia tokia nesąmonė, čia toks absurdas. Čia vadinasi level 3 aš grįžinėjau. Žmonės klausė, o kaip tavo speksai, tu vat kyli biškį, kaip jau tik gerėja žaidimą? Ne, žiauriai blogėja, žiauriai. Tokios nesąmonės vyksta aplink level 3. Level 1 buvo žymiai sunkiau žaist. Žymiai. Ten tikrai gaudavo į kokybiško CS'o. Dabar? Čia pizda yra, tipo, kuo arčiau level 3, nežinau, reikės greičiau už to level 3 užbėgti. Gal level 4-5, bet ir tai nežinau, bet, nu, čia tai siaubas yra, kas daros. O, grįžo tas AFK bakūras. Į reportinį reikia. Aš nieko nėra, su negevu žaidžia. GG, I guess. Vėlgi, kinda norėčiau atgal šitą game, atgaut savo nervus ir psichologiją. Ir žiauri nubai, tipo, baisus nubai priešininkai. Net, sakau, net nesmagu žaist prieš tokius.